Ma dai, va sei se fai. Neanche un po' saltisci. Grecia, se va, ma te sei se fai. In sud, naier. Klaus, Klaus, Pelona, sì. Klaus. Sì, era incassata sta luna. Please, please, qua va, garute, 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 garute. Matyt, ko gero greičiausiai, kai jau bus kas pervažiavęs. Kažkoks nugarkaulis nuėjo. Tiesa. Na, tu čia nekišai galvą žiūrėti. Klysk, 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 klysk. Slėpkis, slėpkis, slėpkis.